Ir taip, šiandien visą dieną prie kompo. Žinot, kiek dabar valandų? 3:30 ryto. Jo. Bet padariau progresą, kadangi vakar plaukėm su Aivaru, pagalvojau, nu dabar pasinerį pastoje nepribūsiu, tenais nepribražinėsiu, nepriprojektuosiu baidarės. Bet aš Photoshop'o meistras, tai pasijungiau Photoshop'o. Ir susiradau realiai tikslę savo baidarės kopiją, Vista baidarė. Ir aš ant jos truputį pasiprojektavau, pasibražiau, ko man reikėtų ir išsimatavau. Tai dabar čia mastelis yra 1:2, baidarė yra 4 metrų, tai čionais yra 2 metrai, kadangi aš dar neturiu šitų saulės panelių. 1,5 m ir pločio 35 m, tai pasimatavau, kad principe visas mano galas bus būtent uždengtas saulės panelėm šitom, o priekis dais net iki priekinės sėdynės, tai nemažą plotą tikrai užima. Ir man tada buvo dilema, kaip įmanoma jas, nežinau, pritvirtinti, kad ir laikytųsi. Aš pagalvojau, būtų visai protinga prie kiekvieno kampo ir prikabinti kažkokią gumą su karabinu ir tada būtų galima visai neblogai jas įtempti tiek šienais, tiek čianais, tai gali tekti šitame rėme viršutiniam toj dalyje pragręžti keletą skilučių, kad susitampyti ir ištempti tas saulės panelės, kad jos man būtų lygiai horizontaliai. Tuo sekantis dalykas, ką aš padariau, tai pasibražiau tokią principinę schemą. Šiandien galvoju, nu, šitose zonose bus tie tinkliukai, maišiukai, daiktams, maistui. Juoda zonas pasidariau, kur aš planuoju klijuoti lipdukus, kur laikysis kamerų. Tai va čia tas, manau, bus va šitas variantas su ta plokštelė. Čianais iš šono būtų patogu primontuoti. Tai jo, saulės panelės principe 0,1 kW pas mane ant viršaus bus visą laiką. Tada pagalvojau, jeigu čianais būtų bloga ta pozicija ir šita jungtis pailga neveiktų gerai mano kamerai, būtų nepatogu arba per pavojinga čia klijuoti. Tai antras variantas būtų toliau nuo kojų kažkokią metalinę plokštelę, lazdelę montuoti. Tvirtą žodžiu tokią, gal ir PVC tiktų, ir šiandien priklijuoti tavo kamerą. Tai realiai gautųsi tarp kojų ir galėčiau jau kamerą sukioti tiek į save, tiek į vaizdą, tiek į šonus ant 360 burbulo. Tai būtų visai patogu, manau, čianais. Taip aš įsivaizduoju gumas įtempti. Jeigu lyja, atsikabini, susivinioji, tiek galas, tiek priekis, susikiši tas saulės panelės ir viskas. Tai gan patogu. Čia šiaip yra net papildomi varžtai, tai galima ir prie jų bandyti montuoti, kad nereikėtų grėžioti baidarės. Jo, tai gale daugiausiai būna maisto, iš patirties galiu pasakyti, o priekį tai tie visi daiktai, kuriuos jau užsitraukė stovyklavimo metu jau pabaigęs plaukimą. O tarp kojų šonuose tai visokie užkandžiai, kameros, baterijos, žodžiu, ką reikia, kad po ranka būtų. Tai va tai primityviai pasibraižiau, bet čia pakankamai viskas tikslu. Na ir žinoma, gale yra tokia skilutė, tai ją įmontuosiu Lietuvos vėliavėlę. Tai vėl turėsiu vėliavėlę. Prieki čia dar GoPro primontuosiu šonu. Tai kol kas tiek, turiu idėjų, nežinau, gal jūs turite kažkokių idėjų. Žinau, kad tikrai būsiu apsikrovęs, nu. Būtų labai gerai maisto prisikrauti 2 savaitėm, bet labiau ne kiek dėl maisto, kiek dėl vandens nerimauju, nes nu, aš turiu tų minkštų gertuvių, kur naudojau 3 dienų miške, tai ten yra 3 litrai, aš jų turiu 6. Jos labai patogu, tai galima va, ant šito vietoje sutaupyti ties tūriu. Žinoma, reikėtų kaip ir vandens filtro, turbūt nepakenktų. Blemiškai, brangu žiauriai yra tas vandens, tie geri vandens filtro, tie 100-105 eurų. Tai nežinau. Ir vėlgi, iš kur tą vandenį imti, iš Dunojaus, ar tas filtras tiek profiltruos, irgi neaišku. Vanduo toks va vienas klausimas. O maistą, kruopas, tai manau čia nesudėtinga, 2 savaitėm užsikišti tą baidarę. Dar žinoma, ratukai. Irgi atėmė nemažai tos vietos ten
Dar net pas nežinau, kaip tiksliai jie atrodys. Tai, nu, baidarė bus užkišta, tai turbūt reikės, kai visus daiktus turėsiu, tikrai buvo bandyti tokį eksperimentą tiesiog vakieme viską susikišti baidarį ir žiūrėt, kaip viskas telpa. Taip pat, kaip plaukiam su Aivaru, buvo šitas geras kampas, kai jis į mane filmavo taip iš šono, o kamera buvo primontuota ant jo irklo. Tai aš pagalvojau, gal būtų galima tada kažką pabandyti ant baidarės primontuoti, tarkim, va šitoj vietoj. Nežinau, čia galima, tarkim, kokį PVC vamzduką ten palydyti, pakaitinti, paformuoti ir padaryti, kad ir ten trumpa iki ten 30-40 cm išsikišusi, kuris galėtų ten būti su kokiu sraigtu sriegiu. Nusimontuoji, užsimontuoji ir turi gerą rakursą tokį kampu į save žiūrint. Tai visai, manau, būtų fainai tokį kažkokį činais pasidaryti. Nes kaip ir kloji baidarė, yra truputį sudėtingiau filmuoti. Tu kaip ir negali su viena ranka filmuoti, su kita ir kloti, kas yra paprasta su dviračiu. Vieną ranką vairuoji, kitą filmuoji, šneki, dar pafilmuoji šonus, pasukioji tą kamerą. Su baidarė taip nepavyksta, tu jau turi ją kažkaip stacionariai pastatyti ir kloji ir tada jau šneki. Tai va dėl to reikia tų visokių daugiau laikiklių ir panašiai, nes vis tiek kelionė netrumpa, nes nori visos jos filmuoti tik iš vieno rakurso, tai norisi kuo įvairesnių tų kampų pagaudyti. Žinoma, baidarė pati iš savęs tai leidžia, nes turi daug įvairių paviršių, tai tu gali vis kažkur ten stengtis primontuoti. Na, dviračio lygiai irgi tas pats ten. Gali ant rėmo kažkur montuoti panašiai, bet kadangi pats dviratis būna užsikrovęs daug daiktais, tai tenais irgi to ploto kažkur montuoti yra sudėtinga. Plus, tu montuodamas kamerą ant dviračio, vibracija tai tikrai bus didelė. Nu, nebent vos to kokią 7-8 GoPro, tai nuimtų tą vibraciją, bet vis tiek. O baidarė, tu tiesiog ramiai plauki, tai nesvarbu ar siubuoja, ne, vis tiek tas vaizdas pakankamai stabilus, gražus plaukia. Tai va dėl to yra fainai su baidarė filmuot, nes turėtų tokį pakankamai kokybišką vaizdą. Tik reikia sugalvoti, pasitelk fantaziją ir tų rakursų daugiau išgauti ant jos. Tai manau, rytoj lėksiu į senukus, truputį ten reikia varžtų dar tai baidariai, žodžiu, visokių tokių menkniekių, daugiau tų visokių gumyčių prisipirkti, iš kurių ten galėsiu jau chimyčinti viską. Tai jo, rytoj šaunu į senukus, o dabar aš šaunu miegoti. Tai jo, bombinsim baidarę. Jeigu turit kažkokių patarimų, idėjų, kaip dar ją galima paturbinti, primontuoti, sumontuoti, tai laukiu jūsų komentarų, tikrai gal pagelbės labai. Ir viskas, einu miegot, ačiū jums ir iki rytojaus.